Labą dieną. Tai kaip vertint Fox News praneštą pranešimą, informaciją, kad Lietuva, Lietuvos miestai, trys miestai, Vilnius, Kaunas ir Klaipėda yra vieni, kaip pasakyt, pavojingiausių? Kaip žiūrėti, tai ar čia pakenks mūsų įvaizdžiui? Na, pirmiausiai, tai jeigu pakenkia, tai pakenkia turizmui, antroji vietoj potencialiai gali pakenkti investicijom. Tai dėl turizmo. Pirmiausia, reikia atsižvelgti tai, kad Fox News yra kraštutinis dešiniųjų, sakykime, žiniasklaidos kanalas, tai amerikiečių ne visi žiūri tą kanalą. Tie, kurie žiūri, tai pastebi. Pavyzdžiui, man vakar vakare sesuo, kuri gyvena Detroite, atsiuntė žinutę, klausė, kaip čia yra, kad Lietuva patenka į pasaulyje nesaugiausių vietų. O tai nesakė, kaip gyvas, ar čia nebaisu vaikščiot gatvėm? Nu, užklausė šitą, bet didžiausia problema yra, kad kai išimama iš konteksto, kai tokia yra antraštė, tai susidaro įspūdis, kad čia yra ne tarp nesaugiausių miestų Europoje, o pasaulyje. O pavyzdžiui, pagal jungtinių tautų sąrašą, tai nei viena Europos šalis iš viso nepatenka į pirmą 50-uką. Tai paimta visiškai iš konteksto. Bet tarkim, kaip apskritai tas Fox News yra vertinamas rimtai, nes va, irgi mes tarkim kartais girdim, kad esą, na visgi tai žiūrima, kaip pasakyti, tai galima sakyti, tokios saldžios ten naujienos, viskas supopsinta ir žmonės tada rimtai nežiūri, ar taip nėra iš tiesų? Nu nėra, jisai yra žiūrimas kanalas, kaip sakiau, jisai yra dešiniųjų populiarus dėl to, kad ypač kai vyko Trumpo apkalta arba kai vyksta politinė kova, tai žmonės pasižiūri į šitą kanalą kaip atsvarą kitiems. Tai šituo atveju tai yra žiūrimas. Bet tai tarkim, ar žmonės pasižiūrėjo, va, tarkim, tą informaciją, ar jie iš tiesų galėtų, va, jūs minit, kad gali būti ir investicijoms, ir turizmui, tai kam labiau, ar ir iš tiesų kas rimčiau žiūrėtų į tą? Na, kaip čia pasakius, gali būti, kad turizmui gali atsiliepti. Bet iš kitos pusės reikia prisiminti, kad tai nėra pirmas kartas, kai žiniasklaida patenka. Jau kitose kanaluose ir Money Inc. ir čia atsispausdinęs iš kitų kanalų ir 17-ais, ir 16-ais metais buvo panašus rezultatai paskleisti. Tai pirmoji vietoje reikia Lietuvai susirūpinti dėl pačių įvykių. Iš tikrųjų reikėtų mažinti tą nužudimų skaičių, o paskiau reikia per žiniasklaidą skelbti, kad vis dėlto čia yra saugu. O tai tarkim, ar tai nėra galbūt jau susiformavęs toks amerikiečių požiūris į Lietuvą? Prisiminkim ir Gibsoną, kur ten aštredančiai lietuviai eina su beisbolo lazdom, ten pajūriu. Tai gal jau toks yra aš nežinau, susiformavęs įvaizdis ir čia jau nieko nepakeisi? Ne, aš nemanau, kad yra sudarytas toks įspūdis. Labiau manau, kad dauguma amerikiečių iš viso net ir nežino, kur Lietuva, Latvija, Estija. Jeigu reik parodyti žemėlapį, turbūt nežinotų, kur parodyti. O tie, kurie yra keliavę, tai jie dažniausiai grįžta su labai pozityviais įspūdžiais. O tarkim, tiek dabar gavo Vilnius, tiek mūsų vyriausybė kreipėsi į Fox News, kad esą ta informacija būtų arba paneigta, arba bent jau išimta. Kaip manot, kiek tai yra realu, kad tai bus padaryta? Kad dabar yra kontaktas, kas yra labai pozityvu, nes visada reikėtų ir palaikyti ryšius su pagrindiniais žiniasklaidos kanalais. Tai yra teigiamas dalykas, kad reaguota buvo labai greitai per 12 ar 15 valandų, tai irgi teigiamas dalykas. Nebuvo laukta, kol įsisiubos. O kitas dalykas yra tai, kad reikėtų palaikyti tos kontaktus ateičiai ir pasinaudoti dabartinę situaciją, teikti informaciją tai pačiai žurnalistei, tam pačiam kanalui. O tai tarkim, kaip tą įvaizdį dabar galėtume mes pagerinti? Va, dabar jau situacija yra tokia. Turėti interviu su didelėm amerikiečių kompanijom, kurios čia bazuojasi Lietuvoje ir jų yra daug. Parodyti, koks yra investicinis klimatas, kaip Vilnius atrodo, kad čia buvo vienu metu kultūros sostinė, Kaunas už kelių metų bus kultūros sostinė Europos. Ir priminti, kad Europos miestai yra saugesni už didelę daugumą amerikiečių miestų, yra žymiai saugesni už kitų kontinentų miestų. O tarkim, atina jau dabar pačiai pabaigai, tarkim, socialiniuose tinkluose žmonės juokiasi, kad esą mūsų dabar vyriausybės tas pasipiktinimas yra labai panašus kaip Kazachstano, kaip tas Boratas pasisakė apie Kazachstaną. Tai ar iš tiesų čia yra tų sąsajų? Nereikia per daug kreipti dėmesio, man atrodo, kad iš tos istorijos reikėtų pasimokyti, išanalizuoti savo tarpę vyriausybės arba tam pačiam Go Vilnius,
kur buvo padarytos klaidos. Kiek mano žiniomis, ta informacija buvo surinkta iš jungtinių tautų statistikos. Tai pirmoji vietoje diplomatai turėtų pasistengti sužinoti, kaip ta informacija pateikiama yra jungtinėms tautoms ir kaip kitos šalys yra pateikusios tą statistiką. Ir pradėti veikti jo per diplomatinius kanalus, kad jungtinės tautos pateiktų realią tikslią informaciją. Dėkui Jums už pokalbį. Ačiū Jums.